97 ir 8. Radijos stotis RS2. 97 ir 8. Virtuvės pokalbiai. Radijos stotis RS2. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Sveiki gyvi, čia radio virtuvė ir šiandien radio virtuvėje pyragaičių diena, o tai reiškia, kad Zita ir Kristina šiandien radio virtuvėje. Sveikos po švenčių. Labas, labas. Laba, laba. Malonu jūs matyti. Jau pasilgom tų pyragaičių labai. Aš manau, kad jūs pasilgot poilsio po švenčių. Ir ramių pokalbių. Ir virtuvės, ramių, žinoma. Ir virtuvės. Bet turiu pasakyti, kad šalį sudrebino galinga žinia. Nagi. Na, nauji metai atėjo. Praėjo jau. Seniai. Ta prasme, šalį sudrebino žinia ir čia yra būtent virtuvės pokalbių tema. Nustebinkit. Inga Stumbrienė padarė špagatą. Ar girdėjai, Zita, tai bent naujiena? Kiek jai metų ten? 38. Mano teta 64 metų, nesportuodama špagatą daro laisvai. Čia tikrai turėjo sudrebinti. Matai, Zita, tavo teta ne Inga Stumbrienė, žinai. Tai yra Inga Stumbrienė. Daug ručiau. Tai yra paksaitė, norėjau pasakyti. Nu, pakso dukra, kuri nuolat ten reklamuojasi socialiniuose tinkluose ir internete ir portalai. Kai kurie mūsų žymiai portalai tai viešina. Kaip pasiekimus gyvenimo. Jo, išsikėlė tikslą padaryti špagatą ir per mėnesį jį įvykdė. Na, ką aš galiu pasakyti, šaunuolė, va čia tai pasiekimai, va čia tai gyvenimas. Čia aš sakyčiau, labai rimtas gyvenimo tikslas. Taip, Zita, užsibrėžkim tikslų naujų kokių. Darysi špagatus? Ne, kažką geriau aš reikia. Aš noriu užsibrėžti tikslą, iššokti aukščiau bambos. O? Kažer įmanoma, nes bamba šoka irgi kartu su tavim. Nu, jūs nebūkit, nu, ta prasme, šiandien yra pyragaičio diena, nu, Inga išsikėlė tikslą, ten pasifotografavo, kaip jį daro tą špagatą per mėnesį, pasitempė, ką daryti? Manau, kad jinai ir prieš tai darė tuos špagatus. Jo, bet klausimas yra teisingas, o koks tolimesnis tikslas, ką toliau darys? Kas toliau ant galvos stovėti, gal ant rankų vaikščioti išmokti, na, nu. Tikslai kilnus, galiu pasakyti, tikrai. Aš dabar labai tokiuose giliuose egzistenciniuose apmąstymuose vis tik, o kokie mano šių metų tikslai? Va, būtent, nu, tai va, mum irgi įdomu, kokie jau tavo tie tikslai? Kristina, turbūt tu neturi tikslo padaryti špagatą. Aš dar nesusimąsčiu apie tai, nebuvau tokio tikslo išsikėlus, bet dabar labai rimtai apie tai mąstau. Na, kiekvienas... Manau, mūsų tikslas yra nauji Lexusai kieme. Nu, čia jau dar vis neįgyvendinti. Aš jau tai esu girdėjęs, jau laukiu. Na, tik jau nereikia, na, mes nespėjom. Viltis miršta paskutinė. Ne, tai geras tikslas, nu, turėti tą Lexusą naują. Kažkas čia. Bet kiek kas padovanotų, pačiam nusipirkti, aišku. Bet klausimas yra kitas, o kas po to? Nauji tikslai. Po to dar sugalvosim. Po vieną, po mažą žingsnelį reikia, taigi nereikia 100 tikslų kažkokų, užtenka vieno, bet gero. Tai taip, jeigu daug turėsi, tai ne vieno neįgyvenimo. Ir nebežinosi, kaip prioritetus sudėliot, kuris čia tas tikslų tikslas, na va, špagatas, o tai tikslas. Nu, gerai, tai jūs darot tą špagatą ar nedaro? Ne, dabar mūsų nėra tikslų sąrašą. Aš galvau, kad čia šefė liepsi atrodė dabar virtuviai. Ne, nu kur čia? Nu, ne, čia pyragaičiai ant stalo, špagatų nebus. Tai va būtent, kaip pyragaičiai ant stalo, apie kokius špagatus kalba eina. Na, visuomenė sužinojo, kad jūs neturi tikslo padaryti špagatą. Kol kas, šiepia. Prašau, nenuvertim. Ne, tai gerovės valstybė vis tiek bus sukurta, tai galbūt tada mes ir darysim to špagatus. Visi laisvai. Man tai taip. Ir ne tik špagatus. Ir ne tik, bet šiandien iš tikrųjų mes kalbėsim apie meilę. Na va, pagaliau, mano apie meilę ir netgi apie pirmąją, ir netgi apie kiek tų meilių gali būti apskritai kiekvieno iš mūsų gyvenimuose. Zita atsiduso. Linksmai pradėjom tos naujosius metus, mes iš tikrųjų dabar pertrauką, o po pertraukos mes vėl susitiksim su Kristina ir Zita.
97 ir 8 FM. Čia RS2. Šiaulių radijas visiems mąstantiems. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Sveiki gyvi dar kartą, čia Radio Virtuvė. Šiandien pyragaičių diena, o tai reiškia Zita ir Kristina Radio Virtuvėje. Tie pyragaičiai nyksta labai. Na, jeigu darot špagatus kaip Inga Stumbrienė, tai jie turėtų nykti. Mumi nedarant nyksta. Kai vien juokų darbas čia, tie pyragaičiai, čia tie špagatai, šefe, jūs nenuvertinkit mūsų taip. Sugalvojau tikslą. Na. Na. Virtuviai, virtuvė be pyragaičių. Per pirmą išėjimą. Nu. Įveikt. Tu prasme. A, supratau. Ai, per pirmą nu, muzikinę, per sutvarkom staigiai pyragaičius. Ir kaip niekur nebuvę. Jo, ir tikslas, bandysim gal pasieksim. Aš manau, aš manau, mes prieš eterį. Jeigu ką, jau prieš eterį gal. Tai tada jau per eterį, tai jau tada tuos špagatus teks daryti. Nu, tai. A, o iš tikrųjų, tai gerai, kad mes taip linksmai pradėjom, nes nu, šiaip tai tokios liūdnos nuotaikios pa žmonės, aš taip pastebėjau. Pas ką čia taip, šefe? Nu, nu, kur nepasius tos liūdnos nuotaikos? Kur jūs radot jas dabar? Ką jūs čia šnekat? Jūs ne žmonės gal. Nes, nu, šiaip tokių liūdnų nuotaikų daug, tai mes norim pralinksminti šiek tiek. Ar jo, mes norėtume nueiti ten pas tuos liūdnus. Aha, pažiūrėti jiem į akis. Išsikelti tikslus didesnius, nei padaryti špagatą ir nu, patartina vieniems to nedaryti kartais, ar ne, namuose. Žinau, kaip lengva padaryti špagatą. Mhm. Net nesitreniravus. Atsistoji nuo kalno ant slidžių ir labai laisvai padarai špagatą. Savaime gaunasi. Savaime labai gerai, greitai gausis, tik paskui gal neatsistosi. Nu, jos tokios iškalbingos, bet apie, bet gausis. Pakalbėkim rimtai dabar apie didžiąją gyvenimo meilę. Nu, yra čia, toks terminas. Čia rimtai kalbėti negalima, čia galima tik su nostalgija. Arba ne su nostalgija. Kaip ten sako, jeigu mir dėl vyro, tai tik iš juoko. Čia jau jūs pasikrovusios, matau. Nu, taip yra apie tą meilę mes. Jo. Pašnekės. Na, yra rimtai. Toks terminas didžioji gyvenimo meilė, vienintelė gyvenimo meilė. Aš, bet prieš tai į horoskopus tos. Jūs kaip žiūrit? Nu, paskaitau kitą. Jeigu sykį, palankus, taip, tai palankiai žiūriu. Jo. Jeigu nepalankus, tai čia ne apie mane. Paskaitau, jeigu geras horoskopas, tai va taip nusiteikiu konkrečiai, kad būtent va taip ir bus, o jeigu blogas, ai nesąmonė parašė. Tai sakau, čia ne apie mane, čia tiem, visiem kitiem likusiem. Aš tai, nu, iš tų žmonių, kurie taip, nu, su šypsena žiūri juos, bet visada paskaitau, ir kodėl, vat, nu, smalsu, ar ne? Kodėl? O gal ką nors gero iš pranašų? Gal, bet dažniausiai nepasitvirtina jie. Va, ką reiškia netikėt, va, pernelik skeptiškas esat. Nu, ką darysi. Bet radau tokį horoskopą pagal zodiako ženklą, kiek kartų gyvenimą, per gyvenimą galite mylėti. O, nu, kiek kartų, nu, yra žmonių, kurie vieną kartą iš tikrųjų mylė ir pažįsto tokių, žinai, įsimylėjo, paskui jau ten yra tik tai tie. Jo. Nu, tokie duženos, ar ne, ten. Nagi, paskaitykit tuos horoskopus, nu, čia labai smalsu. Pirmiausia, noriu sužinot, koks jūsų ženklas yra. Apie save norim žinot. Jo, aš jums paskaitim. Tai šefe, nuo jūsų pradėkim. Nu, aš esu žuvis. Tai aš irgi. Ai, ir tu, Zita, tai va, tai yra, kas mum parašyta. Nori tik kiek nori, ne? Na. Per visą gyvenimą žuvis gali patirti tik vieną tikrą meilę. Taškas. Greičiausiai. Toliau, kai žuvis sutinka giminingą sielą, tvirtai jos įsikimba ir niekada nebepaleidžia. Taškas. Viskas. Manau. Iš tikrųjų, tai apie mus. Apie žuvis? Jo. Aš kažkaip tai taip suabejojau, žinai, taip. Bet moteriams geriau matyti. Iš moteriškos pusės žiūrint, tai ko gero, kad teisybė. Sutinki, kad nu vieną kartą, ar ne? Jo, net linkus, aš ten jau labai lakstyti ir mėtytis nuo vieno prie kito. Tai žuvis reiškia, nu, iš tikrųjų, tavo nuomonė, iš tikrųjų, tai teisingai parašyta.
į tą pusę. Ką taikė šį kartą? Nu, žuvis, o kaip Kristina? Kas? Aš dvynys. Dvynys, to bet aš bijau neskaitykit, nes aš jau įsivaizduoju. Nu, kodėl? Dviniai. O, Kristina, turiu tave pradžiuginti. Nu. Nagi, nagi. Dviniai, dviniai myli tris kartus. Įsivaizduoji? Tai tau pasisekė. Tris kartus. Taškas. Toliau. Nepaisant savo kintančios emocinės būsenos, šio ženklo atstovai linkia iki pat savo gyvenimo galo ieškoti absoliučios meilės. Taškas. Toliau. Kaip netikėta. Paprastai meilė juos aplanko kelis kartus ir kiekvieną kartą dviniai galvoja, kad rado savo tinkamą partnerį. Taškas. Viskas, Kristina. Tavo komentaras. Nu. Ačiū. Labai iškalbingas. Ne, man tai patinka, kad taip įvardina konkrečiai tris kartus, nu, o jeigu keturis. Tai jau ne, bus nebe meilė, nebesiskaitys. Vadin... Čia mes va, po vieną kartą ir viskas, o čia leido net tris kartus. Nu, tu prasme, galit pavydėti. Nu, čia jau reikia pavydėti, nes dviniai tai, tris kartus. Pasisekė. Tris kartus, nu kas dar, ką norit sužinoti? Kiek suteikėt vilties, uhu, va, metų tikslas, ką? Tai jeigu dar nesi viršijusi limitą, pasiekti antrą ar trečią meilę. Trijų. Man tai, sakau, labai patiko tas konkretus skaičius. Tris kartus įsimylė, nu jau labai karštai. Ne, bet šefė, žinot kaip gali būti, tai čia ten antras arba trečias kartus, ai ne, netikra čia buvo meilė kažkokia tokia pusėtina, tai nesiskaito. Jeigu jinai praėjo. Aha, tai netikra dar. Tai nesiskaito. Tai o trečia tai ir bus tikroji absoliuti meilė. Tai va tuos, pasirodo problema suskaičiuoti tuos nu, tikruosius kartus, žinai, yra. Nu, nes visokių apsimetėlių ten gali būti, nu, tokia atrodo, kad meilio pasirodai gal nelabai. Nu, visi. Nebūna, ne? Visi klysta, visi apsigauna. Kokį klysta, šefe, niekas neklysta. Čia neklysta, čia gali būti apgautas tik tai. Taip, aha. Klysta, na, mes tai Zita neklysta. Ne, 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 mes galim būti tik apgautos. Ne, man tai patiko toks anekdotas, čia naujametis toks buvo. Tai merginos, arba nusiimat kryželius, arba apsimaunat kelnaitės. Nu, ta prasme, čia toks tai, rimtas. Nu, ir apie meilę. Nu, tai, nu, rimtas labai. Tai va, susitiksim po pertraukos ir mes tęsim pokalbį apie tas meilės ir pirmąją meilę. Iš tikrųjų, tai nu, nėra taip juokinga tema. Aš ne, ne, galvoju. Čia rimta tema. Čia mūsų yra. Gyvenimai yra. O šiaip aš galvoju, nesvarbu, ar trys, ar šešios, svarbu, kad iš vis būtų. Man, pavyzdžiui, radio virtuvėje svarbu, kad jūs būtumėt laimingos. Tai, tai mes tik tiek. Mes būtent esam labai laimingos. Nu, ir nedarytume špagatų čia. Kaip paksaitė. Tai ar daryt, ar nedaryt? Nedarykit. Pertrauka dabar. 97 ir 8 FM. Čia RS2. Šiaulių radijas. Visada žvaliems. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Virtuvės pokalbiai, na, tokie paprasti apie tai, ką kalba žmonės virtuvėse savo. O kalba žmonės, ar ne? Susitinka virtuvėse, gamina valgį. Ar pavalgo. Pavalgo. Ir labai įdomiom temom kalba. Jau klausytojai suprato, šiandien, kas dar negirdėjo, Kristina ir Zita radio virtuvėje, bet šiandien pyragaičių diena tokia kvepianti labai saldžiai. Pasilikti tie pyragaičiai. Ir tiek laukiam, tiek laukiam ir pagaliau. Ir pradėjome mes nuo Ingos Tumbrienės špagato, perėjom prie horoskopų, o tema iš tikrųjų šiandien yra tokia, kad kiek kartų per gyvenimą galima mylėti. Ir čia nuomonės skiriasi, aš taip supratau. Ir mes pažiūrėjom horoskopą žuvų ir dvynių, ar ne, Kristina? Mm-hmm.
iš dvinuko. Tu pagal horoskopą dvinukė, o aš gyvenime esu dvinukas, šiaip jau. Turiu seserį dvinukę. Turim kažką bendro. Nu va, tai aš taip irgi pagalvojau. Aš taip pasijutau dabar, ne prie ko. Bet tu žuvis ir tu šiaip esat žuvis, tai va, irgi susiję. Tuoj būsi prie ko. Zita, noriu sužinoti, va, gal turi kažkokį pažįstamą draugą, giminaitę, kurio ženklą noriu, kad aš paskaityčiau, kiek jis kartų gali mylėti per gyvenimą. Nu, sakykim, jautis. Jautis. Tuoj surasim jautį ir pažiūrėsim. Orakulas išbūs. Jautis. Šefė, keičiat profesiją? Taro kortus. Taip, o, žinokit, nu, kai kas gerai gyvena iš tos astrologijos. Tai va, jautis, Zita, klausykis. Jautis iš tų ženklų, kurie iš tiesų myli tik kartą. Tik kartą, jeigu šis žmogus ką nors myli, jis be jokių abejonių norės su tuo žmogumi praleisti visą savo gyvenimą. Taškas. Kaip šaunu. Nu, ta prasme, patenkino tave tas horoskopas. Bet kaip atitiko žuvis vieną kartą, jautis irgi, va matai. Bet yra, žinokit, tokių ženklų, kur myli ir keturis kartus, kaip tiksliai konkrečiai parašyta. Nežinau, kaip čia nustatyti tos dalykus. Šiaip, bet taip būna parašyta ir tu pradedi tikėti, kad tu gali keturis kartus mylėti. O tai, šefė, jūs čia dabar sukūrėt ar prieš laidą? Kristina, žinok, galiu sukurti ir netokių dar, bet čia ne, aš sukūriu, aš radau internete, prisipažįstu, autorystės nerasta. Aš taip tikėjau, sekančią virtuvę Arūno horoskopai kurti, pažiūrėsim, ką galiu jums rašyti drąsiai. Jau žina ženklas čia tik reikia fantazijos turėti, bet grįžtam prie tos pagrindinės temos apie meilę. Va tokia Monika Linkytė atlikėja, dainininkė, nu be abejo žinot, ar ne, tokia. Taip. Nu, tokia romantiška mergina, jauna moteris, Eurovizijoje dalyvavo, jeigu kas atsimenat. Taip, jos toks labai jau romantiškas tas pasirodymas buvo. Ji dabar dalyvauja visokiose savanoriškose programose, Afrikoje, ten kur tik nedalyvauja, labdarą teikia, ten moko mergaitės, sakė, noriu mokyti Afrikos mergaitės, ten... Aš siūlyčiau neklysti į Afrikas, bet tą labdarą ir viskuo dalintis čia pas mus. Jinai irgi vat, apie tai kalba, kad ir Lietuvoje tų programų turi. Nu, ta prasme, spalvinga asmenybė, bet mane nustebino iš tikrųjų. Jinai iškeitė sceną į tą tokią savanorišką veiklą. Jūsų nestebina, pavyzdžiui? Na, galbūt neiškeitė. Aš galvoju, gal tai yra papildo. Sceną, nes aš nemanau, kad jį būtų nutraukusi karjerą dainininkė. Tai, ko gero, gal, sakykim, kai užeina tos, sakykim, kūrybinės krizės, tengi pas tuos... Taip, tada jie savęs ieško ir eina į visokios labdaras, važiuoja į Afrikas, paskui pasisėmė. Taip, ir aš manau, kad grįžta. Jauni žmonės, jie turi ieškoti savęs. Monika Linkytė, jinai, aš taip manau, jį ieško savęs. Nu, va kaip Zita sakėjai, nu, nėra kūrybinio įkvėpimo, ar ne, tai tada tu kažkur nori savęs. Taip, nes realizuoti ir kažkur tai reikia užsipildyti, turbūt, kad turėtum iš kur. Ir Monika sako taip, mano rekomendacija žmonėms, nu taip skamba labai iškiliai, mano rekomendacija žmonėms. Asmenybė, kad rekomenduotų. Ir ką jie rekomenduoja? Atsiverti savo. Na, ta prasme, išsiaiškinti su savim pirmiausia. Čia labai teisingai jinai sako. Nu, ko tu nori, tu myli tą žmogų, ar tu nemyli jo? Taip, ko tau reikia iš gyvenimo? Nu, ta prasme, ko tu pats nori? Nu. Ir tada kur kas gyventi yra paprasčiau, kai tu žinai, ko tu nori, arba ko tu nenori. Nu, bet aš taip, nu, jau pasakysiu paprasčiau, nu, bet kai tu įsimyli, tai ten nei tu galvoji kažką daug, ar aš klystu. Tai kai įsimyli, tai faktas, kad negalvoji. Nes jau... Jau įsimylėjai. Jei būtum galvojęs, klausimas, neįsimylėjęs gal. Pavyzdžiui, Monika Linkytė sako, nuo antros pusės, nu, iš tikrųjų tokios neturinti. Ir jis sako, aš tų ilgalaikių santykių dabar neturiu ir apskritai aš neturiu šeimos, neturiu vaikų, tai aš nelabai ir galiu čia kažką pasakyti.
Aš manau, kad kiekvienas žmogus turi ką pasakyti, nes kiekvienas žmogus svajoja apie savo gyvenimą, turi kažkokių tikslų. Na, tai aš galvoju, gal ir gerai, kai žmogus neturi kažkokios tai didelės patirties ir neapsimeta santykių ekspertų. Ten dažnai gyvūna, ten jį labai moka, mėgsta pamokyti, kaip auklėti vaikus, tarkim, tie, kurie neturi vaikų. Arba kurių vaikai iš tikrųjų net nes, kaip pasakyti, nueina klyst keliais ir mokina, kaip reikia auklėt vaikus. Man tai labiausiai patinka tie, kurie aiškina, kaip daryti verslą, nors patys, nu, ta prasme, to verslo nepadarė. Niekada nedarė. Nu, bet jie moko, kaip daryti verslą, bet tai tavo verslas tas skaityti paskaitas, ar ne, išeina, bet o kas toliau, nu. Na taip, arba santykių ekspertai, na, aš ir pasakoja apie kažkokius darnius ir laimingus santykius. Aš tikiu, kai mes vienoje... Kaip patys tris kartus išsiskyrė. Aš tikiu, jo, kai... Jo, va čia labai gerai visi tą pastabą, žinai. Nebent galėtų, pamenat, kai vienoje laidoje išnekėjom apie Adamkus. Na tai va, aš tikiu, kad šitie žmonės tikrai gali dalinti patarimus apie darnius santykius ar ilgametą santuoką, bet jau ne žmogučiai, kurie vos 20-ties, o jau gyvenimo gūrų tokie. Jų mažų mažiausiai vietingai atrodo. Sudėtingi reikalai tą meilį yra pasirodo, ar ne? Tai aišku, kad nėra paprasta. Aš kaip, nu, vaikystė esat nudegusios nagus. Ugnį, elementariai. Tai ne tik vaikystėj. Nu, aš tai esu nudegęs ir skaudžiai, nes kažkaip jau paauglystėj netgi tokioj vaikystėj vėlvoju. Na, reiktų turbūt paieškoti, kas yra nenudegęs. Va. Aš va ir per kalėdas kepiau kotletus ir nudegiau. Nu, matai. Nu, tie kotletai, tu ir užbaikim. Ai, dabar taip vadinas? Dabar tai vadinas. Kepiau kotletus vadina. O čia jau įdomu. Va čia Kristina. Sunkiai sekė smartyti. Gera replika. Pertraukėlė, Zita ir Kristina šiandien radio virtuvėje. 97 ir 8. Visada smalsiems. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O mes tiesos ir neieškom. O mes tiesos ir neieškom čia radio virtuvėje. Pyragaičių diena, Zita ir Kristina šiandien. Kalbam apie pirmąją meilę, apie meilę apskritai. Na ir čia, kaip Zita pasakė, tai yra tas pas, kas kepti kotletus, ar aš netaip supratau? Nu ne, kotletus kepit dažnai, o meilė dažniau, aplanko vieną kartą. Va, kaip kas skaitėjai, vieną kartą gyvenime. Kai kam jo būna. Bet tai Zita, žiūrint, kokie yra sugebėjimai virtuviai, na tai yra kas tik ir vieną kartą kotletus kepa. Kokie prieskoniai? Kokie prieskoniai? Tai aš vat vis mokausi ir kiekvienus iki vis nudegu. Čia kepant kotletus? Neduota man išmokti kepti kotletus. Ne kotletų. Bet dar nepabaiga, Zita. Bet aš užsispyrus, bandau. Dar nenusirašyk save. Na, vat, ištobulinsi receptą. Aš ir bandau. Mes kalbėjom apie Moniką Linkytę, atlikėją, kuri, na, atvirai kalbėjo apie savo gyvenimą, apie savo meilės, kad neturi tos antros pusės, kol kas tos nuolatinės tokios pastovios. Na, prasme, būna taip gyvenime, ar ne? Tai ir jos paklausė, o tai koks tavo tas svajonių vyras, na, apie išvaizdą kalbant, apie, nu, šiaip pomėgius. Tai jim pasakė taip, tamsių plaukų aukštas vaikinas, jis turėtų mėgti įvairias aktyves veiklas, pavyzdžiui, čiožinėti snieglente ar eiti į žygius, skaityti sąmoningumo knygas, o galbūt net užsiimti namų tobulinimu, statyti pirtį ar panašiai. Va. Labai teisingai. Bet turės žemą praplikusi. Kaip? Nu, žemą ir praplikusi, ar ne? Ne vienas nesvajojam apie vyrą, kuris guli ant sofos ir žiūri teliką. Ir geriau. Nu, niekas nesvajoja apie tokį. Nu, bet taip nutinka gyvenimą. Taip, va, būtent, kad nutinka, va, tai ir nutinka gyvenimas. Man patiko, Kristina, tai ta prasme, svajoja apie aukštą ir juodais plaukais, ar ne? O gyvenimas toks įdomus yra ir...
Ir va, atsiūs jai už tokią svajonę žemą ir praplikusią. Ne, aš galiu pasakyti mano tetos amžinatelis patarimą. Mes buvom vaikai visai ir mergaitės ir jinai pasakė, mergos, nebūkit durnos, neimkit niekada mažo, imkit didelį. Kad ir didelį, kaip ten jinai sakė, nesvarbu, kad ir durnas, bet tik didelis. Ir pati pasižiūrės ir kitam bus parodyti. Čia kaip parodoja, ta prasme. Yra tiesos. Tai va, Monikos Linkytės paskui paklausė, kiek turėtų uždirbti tas svajonių būsimas vyras. Čia jau įdomiau. Ir jinai taip pasakė, man patiko, kad galėtume jaustis laisvai, nenoriu nei pati išlaikyti kažko, nei būti išlaikoma. Na, tai natūralu, kad nesakys, svajoju, na, santechnikas, kad koks būtų. Na, tai... Ne, svajoju, kad būtų bedarbis ir kad aš galėčiau jo rūpintis ir išlaikyti. Ir kad visą dieną būtų namie. Ant rankų nešiuot, ar ne? Gulėtų namuose, niekur neįtų, būtų... Kai šuo ištikimas. Aš taip įsivaizduoju, Zita nešioja ant rankų, sako, ko tau dar dabar reikia. Jau kotletukų pakepiu, tai to dar. Tai turėtų būti labai jau smulkus, mažas. Nes jeigu jau pagal tą svajonę didelį aukštą, tai nelabai ir paneščiau. Na, o su kuo Monikai Linkytėje asocijuojasi, pavyzdžiui, aštrus protas, žinai, nu, vyrai, nu, norisi, kad būtų protingi šiaip. Nu, tai faktas. Nu, durnių niekas nenori. Šiaip, nu, aš net nežinau tokios moters, kuri norėtų durnių. Bet gyvenimas ištinka. Bet ištinka gyvenimas, kaip sako Kristina. Tai ką Monika atsakė, kai vyras yra intelektualus, jis jau yra seksualus. Taip, jau jisai moka, yra apsiskaitęs, moka pajokauti, tai faktas, kad va, ir Monika žavi. Taip sakė, kad, nu, va, tas humoro jausmas irgi labai svarbus. Tai aš manau, tai, ką veiksim? A čia viskas gerai? Aha. Nu, įsijungiam teliką, ne, vadinas. Nu, tai kai sako, tai romantika greitai baigės. Na, kažkaip šiandien pritrūkom laiko akivaizdžiai. Nes šiandien buvo radio virtuvėje Kristina ir Zita. Noriu vieno pažado, kad kitą savaitę mes pratęsim pokalbį apie meilę, nes aš matau, kad turi dar ką pasakyti. Truputėlį, pusėj laidos kokį. Pusėj laidos. Dar neišsisėmėm iš savo lobinų tų. Nu, tai pagalvosit ir bus visai laidai. Tai ačiū Jums, kad dalyvavot laidoje. Ačiū šefe, Jum, ačiū klausytojai. Pyragaičiai suvalgyti. Jau senai nebėra. Ir ačiū klausytojams. Reiks naujo tikslo brėžti. Ir ačiū klausytojams, kad buvo šiandien kartu su mumis. Iki. 97 ir 8. Radijo stotis RS2.